Labas vakaras, brangūs lietuviško futbolo gerbėjai, sveiki atvykę į Panevėžį, Aukštaitijos stadionas. Jūsų ekranuose iš paukščio skrydžio ir čia Tanulevičius. Jo, tolimas perdavimas. Lietuvių Tvidas Eliošius su kamuliu, nuošalės nėra, negeras perdavimas ir čia Ragnaras Smitas muša įvartį galvą, puikus. Puikus Tautvydo Eliošiaus perdavimas, pakabintas kamuolys tiesiai ant galvos ar Ragnariui Smitui. O šis pelno dar vieną įvartį, dar vienas mačas poiliui, kuriame pavyksta pasižymėti Ragnariui Smitui. Šeštasis polėjo iš Nigaragvos įvartį. Tautvydas Eliošius. Kiek netiksiai dabar žaidžia. Panevėžio komandos kapitonas, bet perima kamuolį šeimininkai, čia laiku. Laiku pasitiko. Ernesto Pilypo tikrai pavojingoje zonoje. Dar vienas smūgis galva, šį kartą Kudžia. Čia vėl šioks toks panevėžiečių spaudimas. Oho, oho, kaip žaidžia čia Ragneris Smitas. Ir čia labai ir tyvar, čia buvo Šiauliai. Alivelto. Čia puikiai proga Panevėžiu ir na kaip nepavyksta čia pelnytis. Prie kamulio paieškos komandos draugų arčiau vartų. Čia virš jų būtent ir skrėja kamulys Vytas. Šį kartą neblogai žaidžia Vandersonas, bet ir vėl nepavyko išnešti kamulio Stanulevičiu ir čia lygina rezultato Deivido Šešplaukis. 1-1, 48 minutė, trečioji pridėto laiko minutė. Ir čia Šiaulių įvartis į Rūbinę, lyginantis rezultatą. Klysta Čiukovičius ir proga šiauliečiams bėgti į priekį, Deividas Šešplaukis. Metasi tolyn su kamuliu, jis jau baudos aikštelėje, Šešplaukio smūgis ir štai toks įvartis. Dar vienas Deivido Šešplaukio įvartis šiuose rungtynėse, dublis jo sąskaitoje pavyksta ne tik išlyginti rezultatą, bet ir dabar jau persverti į Šiaulių komandos žaidėjui. Iki šių rungtynių be įvarčių šiame sezone buvo OptiBet lygoje. Prie kamuolio čia, Molikonio Šilpukas. Ir štai toks tolimas Roko Stanulevičiaus smūgis nesugavo kamuolio liuk. Tai toks Stanulevičiaus smūgis ir vėl nesugavo kamuolio Lukas Paukas. Ir čia smūgis netikslus. Pavyksta galvą ją išvalyti šiauliečiams ir dabar tai jau yra viskas. Fiksuoja šio mačo pabaigą Robertas Valikonis. 2-1 šiauliečiai.